Trečia, melstis tai gyventi Dievo draugystėje. Dievas yra nuostabesnis už visą tai, ką galime sugalvoti ar įsivaizduoti. Lyg tardamasis su savimi, Dievas tarė, padarykime žmogų pagal mūsų paveikslą ir panašumą. Ir žvelgdamas į save, kaip į veidrodį, žmoguje atkartoja tai, ką regėjo savyje. Dievas yra dvasia. Mes, vyrai ir moterys, esame dvasiniai žmonės. Dvasiniai žmonės niekuomet nemiršta. Gyvename kūne, bet nesame kūnas. Pasak Šventojo Petro, kūnas yra mūsų padangtė. Būtina, tol, kol gyvename žemėje, turime saugoti šią padangtę, nesupainioti jos su tuo, kuris joje gyvena. Daugelis, kuriems pasaulis ploja dėl gabumų ar kūno grožio, labai klysta. Susitapatindami su savo kūnu, pastarajam nuvytus, gyvenimas nebedenka prasmės. Esame dievo paveikslas. Matei daugelį nuostabių dalykų, tačiau ne vienas neprilygsta tavo grožiui ir garbingumui. Dar kartą, Šventas Petras sako, esame dieviškos prigimties dalininkai. Dieviškoji, grožio ir šventumo dalininkai. Būtina žvelgti vidun, kad suvoktume, kas iš tiesų esame ir būtume laimingi. Būtina puoselėti teigiamas, pagarbos, nuostabos, dėkingumo mintis. Šiuolaikinė psichologija ir dvasingumas tai yra ypač pabrėžę, nes įžvelgia padarinius. Valdydami protą galime pakeisti mąstymą, jausmus, pakeisti ir pagerinti aplinką, pasaulį, kuriame gyvename. Šventasis Paulius sako, pasikeiskite atsinaujindami dvasia. Kuomet daugelis žmonių atnaujins savo mąstymą, šis pasaulis pasikeis. Melskime dėl to, kas yra žmogus, kad jį atsimeni, tu padarai jį tik truputį žemesnį už save. Be Dievo žmogus nepasiekia pilnatvės ir negali būti laimingas. JAV 77 metais buvo daugybė alkanų žmonių. Šventasis Augustinas buvimą mūsų iš šio didelio Dievo alkio gimsta gili malda. Malda, kuris kleidžiasi širdyje, melstis, reiškia švęsti Dievo buvimą mūsų gyvenime ir istorijoje. Daugelis krikščionių išmoko kalbėti poterius, kartuoti kitų sukurtas maldas, tačiau neišmoko melstis, kalbėti širdyje. Iš dalies, tai paaiškina, kodėl mūsų visuomenė nutolo nuo Dievo. Tie žmonės niekuomet nepažino Dievo, kaip draugo, tėvo ir taip toliau. Kalbėjo poteris tolimam Dievui, jei ne Dievui, teisėjui Dievui, kuris neegzistuoja. Šiandien atslūgus ateizmo ir materializmo bangai vyksta religinis pakilimas. Daugelis grįžta prie mistikos. Paprastai daugelis nesuprasdami rytų maldos praktikų jas atmeta. Jonas Paulius II sako, mano mintis krypsta į rytų kraštus, turtingus labai senomis religinėmis tradicijomis. Ypatinga vieta čia tenka Indijai. Galinga dvasios srovė kreipia mintis ieškoti patirties, kuri, išlaisvindama dvasę iš laiko ir erdvės ribų, turėtų absoliučią vertę. Šiandienos krikščionims dera pasinaudoti šio turtingo paveldo elementais, neprieštaraujančiais jų tikėjimui. Idant praturtintų krikščioniškąją mintį ir daugiau nei mintį, kad praturtintų savęs ir Dievo patirtį. Jėzus ir ankstesniems ir šiandienos mokiniams siūlo savo draugystę. Jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvau iš savo tėvų girdėjęs. Kas taip greit ir taip giliai gali perkeisti žmogaus gyvenimą, kaip perkeičia draugystė. Jėzus patraukia, pakeri, o pakerėjas išlaisvina ir perkeičia iš vidaus. Sukuria naują kūrinį, kas buvo sena praėjo, štai atsirado nauja. Jėzaus draugystės erdvėje skleidžiasi tikrasis krikščioniškos maldos gyvenimas, koks bebūtų maldos būdas. Žodžiai, giesmė, gestai, žvilgsnis, kontempliacijos tyla,
Ji išgyvenama širdyje. Ne visi žmonės pajėgia mąstyti. Tačiau visi gali mylėti. Jei malda išgyveni kaip draugystė, savo rankoje turi patį galingiausią įrankį, kad perkeistum savo gyvenimą ir pasaulį, kuriame gyveni. Pagrindinė sąlyga – atkaklumas. Daug pašauktų, tačiau mažai ir išrinktų. Šventoji Teresė sako, mąstymo malda ne kas kita, kaip draugystė ir bendravimas, dažnai bendraujant vienumoje su tuo, kuris, kaip žinome, mus taip myli. Kad meilė būtų tikra ir draugystė tęstusi, reikia sąlygų, kas link viešpaties žinome, kad to nepristiks. Mūsų prigimtis yra ydinga ir nedėkinga. O koks geras draugas esi mano viešpatie. Tiek daug dovanodamas ir kamuodamasis, lauki, kad siela susitapatintų su tavo prigimtimi. Pats dėl to kentėdamas, tai patyriau pati ir nesuprantu, mano kūrėjau, kodėl pasaulis nesistengia ateiti pas tave šios asmeninės draugystės keliu. Mes blogieji, kad padarytum mus gerais. Draugystė su Dievu tai slėpininga gale, pranokstanti žmogų, pamažu sudėminanti žmogų, Dievo draugą. Jei daugelį metų meldiesi, o tavo gyvenimas akivaizdžiai nepasikeitė, greičiausiai neišgyveni maldos kaip draugystės. Galbūt draugystėje su Dievu, už bendravimą su Juo, tavo svarbesnės žodinės ar mąstymo pratybos, kur nebelieka vieto širdžiai. Dangaus karalystė panašiai dirboje paslėpti lovį į brangų perlą. Būtent tokia yra draugystė su Jėzumi, kuomet ieškome to, kas paslėpta. Paslėpta protui, paslėpta širdyje. Šventoji Teresės dar sako, kad šis maldos kelias būtų mums naudingas ir pakiltume iki trokštamų buveinių, reikia nedaug galvoti, bet labai mylėti. Galbūt nežinome, ką reiškia mylėti, nes tai ne didžiausio malonumo siekis, bet troškimas su didžiausiu pasiryžimu visų, kuo teikti malonumą Dievui. Tiesie tavo valia. Dievas atsiuntė savo sūnų, kad atpirktų esančius įstatymų valdžioje ir kad mes įgytume įsūnystę. O kadangi esate įsūniai, Dievas atsiuntė į mūsų širdį savo sūnaus dvasę, kuri šaukia Abba, Tėve. Iš tiesų, autentiška malda labiau nei besimeldžiančiojo veikla yra dvasios darbas jame. Tad malda yra tai, kas labai natūralu ir teikia džiaugsmą, kaip kvėpavimas, kur ir kada kvėpuoji. Nieko kito šiame gyvenime nėra. Tokio vertingo. Niekas taip giliai nepaženklins tavo amžinybės. Galiausiai tapsi tuo, ką iš tavęs padarys tavo draugas. Būsi tuo, kaip meldiesi. Draugystės pagrindas – skirti laiko buvimui vienumoje su draugu, trūkstant artimumo. Daugelis gerų draugysčių nutrūksta. Katalikų bažnyčios katekizmas sako, malda tai naujo širdies gyvenimas. Turi mus gaivinti kiekvieną akimirką. Bet juk neįmanoma melstis visą laiką, jeigu to trokšdami nesimeldžiame tam tikrais momentais, kurie esti krikščioniškos maldos pakilimo metas, intensyvumo ir trukmės požiūrių. Bendrai iškylantis pavojus, pirmenybė teikti tam, ką reikia atlikti skubiai, o ne esminiams dalykams, vestuvių puota ir taip toliau. Pavojus, kai kurį patenka veiklieji, jie nepakenčia ilgiau pasilikdami su viešpačiu ir nieko neveikdami, kelia su Dievu ir į jį su padėkuma. Taip išbandoma draugo tikėjimas, apmalama ir sustiprinama tikra meilė. Nepamirškite, kad malda visų pirma yra viešpatės iniciatyva. Jis yra manyje ir manyje myli. Jis yra mano malda. Nemoku melstis, jis moka. Nenoriu, jis nori. Svarbiausia – būti su juo. Pavojus, į kurį patenka dvasingieji. Ieškoti Dievo savo viduje
ir nematyti jo išorėje. Šventoji Teresė sako, matydamas sielos maldos metu, taip užsikniaubusias, kad nedrįsta nė pajudėti, bijodamas prarasti bent truputėlį malonumą ir pamaldumą, suprantu, kaip menkai jos tenutuokia apie į vienybę vedantį kelią. Joms atrodo, kad čia yra jų pagrindinis užsiėmimas. Ne seserys, jokių būdų ne. Viešpats nori darbų, jei matai sergančią seserį, kuriai gali pagelbėti, nieko nenutiks. Jei prarasi šį pamaldumą, jei patarnaudamas, jeigu jai skauda, te skauda ir tau. Jei būtina pasnikauk, kaip ji pavalgytų, nes viešpats to nori. Šitaip iš tiesų susivienijame su jo valia, o jei išgirstum kitą giriant, džiaukis labiau, nei kad giria tave. Jūs esate karališkoji kunigystė, šventoji tauta, pašaukta išgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių į savo nuostabią šviesą. Būdami karališkoji kunigystė, esame pašventinti garbinimui, šlovinimui, dėkojimui ir visos žmonijos užtarimui, kaip jos atstovai. Esame žmonijos ir kūrinijos balsas. Balsas aidinti širdyje ir jaudinantis Dievo širdį. Šventasis Augustinas dar sako, naujas žmogus moka giedoti naują giesmę. Giedant išreiškiamas džiaugsmas, giedant išreiškiamą meilę. Kas myli naują gyvenimą, tas moka giedoti ir naują giesmę. Naujas žmogus, nauja giesmė. Naujas testamentas. Visa priklauso tai pačiai ir vieninteliai karalystei. Todėl naujas žmogus giedos naują giesmę. Giedokite balsu, giedokite širdimi, giedokite lūpomis, giedokite savo elgesiu. Klausėte, ką giedosime tam, kurį mylime? Klausėte, kokį gyrių jam turite giedoti. Šlovinimo giesmė yra pats giedantysis. Trokštate šlovinti Dievą, patys būkite giesme, kurią giedosite. Šventai gyvendami, jūs patys būsite jo šlovinimu. Mums skirta būti Dievo šlovinimu. Viena sena mokslo pagrįsta rytų praktika – diafragminis arba pilvinis kvėpavimas padeda nurimti protui ir jau vien tai sukelia teigiamus pakitimus smegenyse. Žmonėms nuraminusiems protą ir pasiekusiems vidinę tylą, galvos skausmas sumažėjo iki 80%, pasak Harvardo universiteto mokslininkų. Kvėpuoti Dievui – didi išmintis naudoti šią praktiką taip, kad jį pasitarnautų tikėjimui, sąmoningai suvokiant, jog šventoji dvasia ruo yra Dievo alsavimas. Priimkite tvirtą ir atpalaiduojančią kūno padėtį, stuburas tiesus, rankos ant kelių. Kvėpuokite giliai, švelniai, vientisai, iš apačios į viršų, kūnui ir protui siūsdami ramybės žinę. Stebėkite, kaip kūnas ir protas atsipalaiduoja. Įkvėpdamas pajaus, kaip įeina dvasia ir tave užlieja ramybė, šviesa, Dievas ir kas tik nori. Iškvėpdamas leisk išeiti įtampai ir rūpesčiams, kad protas taptų laisvas nuo minčių. Kartok, esu tavyje, esu viena su Dievu. Jei esi ramus, dovanok ramybę, džiaugsmą, meilę žmonėms, grupėms ar visuomeniai. Skirk vieną minutę keletą kartų dienoje kvėpavimui Dievui ir skleisk jo ramybę.